Top Sport. Generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kauno Žalgirį dar galbūt. Ir Kauno Žalgirį taip pat. Taigi perdavimas čia ir smūgis galva, pirmas įvartis, kurį pelno Žalgiris. Panašu, kad Onazi, žaidėjas, kuris pasižymė, jis kištelio galvą ir nukreipė kamuolį į vartus. Pirmas jo įvartis Optibeto lygoje, pirmas įvartis Žalgirio komandoje, rezultatyvų perdavimo buvo atlikęs. Jis susitikime su Riteriais antrose. Na, vasarą greičiausiai vėl teks grįžti jam į Kroatiją, į Goricos klubą. Na, o Žalgiris ir Sūduva, žinoma, žaidėjo norėjo ir Europoje. O dabar galimybė Žalgiriui, perdavimas ir įvartis iš nieko toks. Videmonas ten paleido kamulį, ar ne? Taip, Videmonas paleido. Klausimas, ar čia remia į lietę, ar ten į savo vartus. Tuoj pamatysime pakartojimą. Bet 2-0 rezultatas jau dabar, taigi kol kas Žalgiris užtikrintai rungtyniauja. Gerėmi, jie sveikina, tai kairių kraštų. Atakuoja žalgiriečiai, perdimas Josipui Tadičiui, Tadičius atgal, kuklys ir kuklio įvartis. Tiesiai į viršutinį vartų kampą, Nerijus čia kaip orakulas dabar viską spėjo. Sakė, kad Dainava kris šiek tiek į duobę, bent jau kelioms minutėms ir po neįmušto 11 metrų baudinio. Na, tiesiog aukštinė kubo taisyklė. Čia gal ne tiek Dainava įkrito kažkur tai, bet kuklys pataikė tiesiog nuostabiai, ten nekeičiant schemos ir į poziciją, tai vietoj Tadičiaus, aišku. Bet gali būti... Oi. Govi Demono smūgis ir čia jau tiesiog lengvas grobis. Francis Čiremė. Na, bet viską padarė jau Govi Demonas dabar tuo nuostabiu smūgiu iš toli. Ir gali pasidalyti Čiremė įvarčiu. Turime dublį. Taip, prieš tai pasidalyti. Slovakui reikia dar šiek tiek daugiau pajusti žaidimo. Čia jau tiesiog yra susidorojimas. Sūduva pabirusi iki begalybės ir turėjo būti 5-0. Yra 5-0. Čia galėjo Tomislavas Kišas pirmu lietimu nukreikti kamuolį vartus. To nebuvo, bet vis tiek įvartis yra pelnytas su Govi Demonas. Praėjusio sezono akivaizdus komandos lyderis puolime. Šį sezoną muša savo trečią įvartį. Yra su dviem rezultatyviais perdavimais. 5-0. Gaila Dainavos. Gynybą pasikalbame, nekalbame apie tai, kada Žalgiris laimėjo rungtynės, kada Dainava pralaimėjo, tada kaip Paulius galbūt viskas neimušė 11 metrų baudę. Opa, 5-1. Gražus smūgis, Saidas Gamuličius. Pirmasis jo įvartis Lietuvoje ir šioje lygoje, aišku. Tikrai puikiai ataka ir dabar jau 5-1. Nieko tai nepakeis, bet vis dėlto Dainava yra, būtų smagiau pralaimėti mažesnį.